Būkite pasveikinti kartu su Decathlon prisijungę prie šios dvigubos sekmadienio lietuviško krepšinio dozės ir prie pirmosios jos porcijos, kuri jums bus paserviruota iš Kalnapilio arenos. Paulius Valinskas, taip pat Dovis Bičkauskis. Vidas Sirvydžio agresyvus prasiveržimas ir pirmieji. Įprasta aukštai išeina Valdūnas prieš derinį 2-2, Ulanovo prasiveržimas, kontaktas, nėra pražangos. Apkovotų kamuolių statistika, 5-3 kol kas, Giedraitis. Iki galo Dovis Giedraitis, gražus prasiveržimas. Spinduliuoja gerą energiją pagal charakterį, nesakyčiau labiau kanadietis, bet taip jis iš Jungtinių Amerikos valstijų, Tomas Dimša. Kokį metimą su pražanga pataiko žalį. Jukevičius. Relikas, nieko nelaukdomas, iš toli yra. Po pertraukėlės paruoštas derinys. Tokie svarbiausi skaičiai. Sirvydis vos pagavęs kamuolį yra. Švarus Deivido Sirvydžio. Žarnas prasižengė antrąjį kartą. Aidas perdavimas Lovrinovičiui ir Nikola Popovičius nieko negalėjo padaryti šioje situacijoje. Sabeckis, Sabeckio perdavimas Popovičiui, Popovičius. Gražiai atmeta kamuolį Birčevičiui ir galų gale. Ir lasta iššauna Stefano Birčevičiui. Denisas Čanakas taip pat turėjo priekaištų jaunajam žaidėjui už tokį sprendimą. Dovydas Giedraitis atsimena šią areną. Panevėžiečiams ir kauniečiams. Lipkevičius iš toli. Pramuša ir Vytenis Lipkevičius. Eisas. Iš viršaus, Kevariusas Eisas. Taimai tokia Sabeckio statistika. Kol kas, Lipkevičius. O, Povičiu! Geras Lipkevičius perdavimas. Nėra pražangos, aukšta trajektorija. Paleistas kamuolys, Lekavičius. Šį vakarą Kazys Maksvytis. Geras perdavimas Martynui Varnui ir Varnas kyla į orą. Kol kas minus 4 naudingumas. Eisas, sudėtingas ir taiklus Žalgirio vidurio polėjo metimas. Pamatysim, Evansas. Danielius Lavrinovičius, iš toli 3 taškai. Koks šio žaidėjo, bet joje nesugeba užbaigti savo atakų. Sirvydis, Martynui Varnui iš toli, Martynas Varnas smeigia tolimą metimą. Jis lieka rezultatyvių perdavimų. Tokią problemą jie turėjo ir pernai. Čia pražanga ir 3 taškai su pražanga. Šiuo apsisukimas iš baudos aikštelės atmestas kamuolys ties tritaškiu. Evansas bando atsiteisti su Donatu Sopeckiu ir takinamas Evansas darosi. Dimša Giedraičiu, Giedraitis Evansu, Evansas klaidina Sirvydį ir smeigia dar vieną skaudų dūrį. Tai kauniečiai dabar jau turi jau 8. Popovičius po grepšių 2 taškai su pražanga. Lekavičius. Taškai šios atakos metu būtų labai rimtas postumis Kauno Žalgiriui link pergalės ir tuos taškus. Ir Donatas Lanina. Lekavičius toks tas akcentas besibaigiančioms rungtynėms 80-68. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.